ruošiamės varžybom. Ar turbo, Volvo, 3000. Savo suvarysi. Varžybas tuoj prasidės. Tu, a jūs išgėręs, ponas, esat? Kas yra? Galimai. Neatleidu iš pavogą. Jaudinę neatsitrenk. Thank you.
kaip rimtai tas benzas, bre. Jau, biškai, ne, ne, ok. Opa! Nėra špaklius. Ne, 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 dažyta, ne. Tada palas parliuką pažiūrė, įtartus tu sėti. Ne, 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 normaliai. Nereik dažyti. Toliau. Nu, ledai. Ne, viskas gerai. Turikės. O, čia buvo gavus kažkada. Профессор, если вы не